Labas rytas, mėly prekiautojai. Šiandien kalbėsime apie kovo 24-os, tai yra penktadienio naujienas ir įvykius. Na ir iš tikrųjų pradėsiu galbūt nuo to, kas išėjo jau šįryt, šią naktį tiksliau sakant. Tai Japonijos būtent verslo pasitikėjimo indeksas. Na ir tie tos naujienos, kurios išėjo būtent iš Japonijos, jos yra šiek tiek prastesnės. Neįtikėtasi, taip pat reiktų paminėti vakar, vėlai vakare išėjusios Naujosios Zelandijos prekybos balansą, kuris, na, mano nuomonė ženkliai yra nuvilintis ir tas balansas vėlgi, jei prieš tai kalbėjau, kad Naujoji Zelandija turėtų, na, tas Naujosios Zelandijos doleris gal jau turėtų ir nebepykti toliau, manau, kad vis tik tai ta kritimo tendencija Naujosios Zelandijos doleriui, mano nuomonė, išlieka, kadangi ekonominiai rodikliai nėra tokie geri, kokie norėtųsi. Esminės šiandien naujienos, na, bus iš tikrųjų verslo pasitikėjimo indeksas eurozonai 11 valandą paslaugų ir gamybos sektoriui. Planuojama, kad tas pasitikėjimo indeksas truputį prastesnis išeis negu buvo skelbiamas prieš tai. Na, o esminė tai Kanados infliacija 14.30, na, kuri kartu išeis su ilgalaikio naudojimo prekių užsakymų kiekiais, na, Jungtinėse valstijose. Vėliau dar mes turėsime verslo pasitikėjimo tą patį indeksą gamybos ir paslaugų sektoriuje JAV 15.45, na ir bus pora iš Federalinio rezervų banko atstovų pasisakymai, tai vėlgi Bullardas ir Dudley. Na, abu galiu pasakyti yra palūkanų kelimo šalininkai, dėl to tai turėtų nebent teigiamai paliesti Jungtinių valstijų dolerio kursą. Žvelgiant bendrai, mes matome, kad vis tik tai pradėjo koreguotis euras ir, kaip matome, nuo 1.08 panašu, kad krenta. Na ir pirmas palaikymas, kaip matome, yra maždaug 1.0730-1.0700. Viskas yra logiška, net jeigu žiūrėsim ir H4, tai yra tas pleištukas, apie kurį kalbėjau vakar. Jisai suveikė vakar, tai yra buvo pakritimas, pagrįžimas ir dabar kaina eina žemyn. Ir panašu, kad jau yra su eurų dolerio atkritimo tendencijos. Na, tas dolerio kritimas, galima sakyti, nuo šios savaitės antradienio. Vėlgi, radau įdomios informacijos apie Trumpo vyriausybę. Pasirodo, vis tik tai Trumpui iškilo gana didelių keblumų antradienį, kai buvo pateiktas naujas sveikatos įstatymo pakeitimo projektas, na, sveikatos priežiūros turiu omeny, ir netgi daug kas juokauja Trumpo sveikatos priežiūros, tai vėlgi įvyko nesutarimai partijos viduje ir vėlgi, jeigu kalbam apie pačius demokratus, tai jie yra prieš šį įstatymą, na, o kadangi dar atsirado ir respublikonų, kurie nelabai sutarė šiuo klausimu, tai vėlgi investuotojai pamatė, kad Trumpui gali nepavykti priimti to įstatymo ir dėl šios priežasties buvo suabijota visa Trumpo ekonominė, sakykime, ekonominė kryptim, kurią Trumpas yra, na, nubrėžęs. Tai vėlgi, kad jam bus sunku vykdyti savo ekonominius užsibrėžtus programos tikslus ir dėl to doleris pakrito. Na, bendras balsavimas dėl šio vyks tik tai kitą savaitę ketvirtadienį, tai vėlgi dėl šios priežasties aš galiu pasakyti, kad iki tos dienos, na, greičiausiai galimi tokie, na, sakykime, judėjimai viršų žemyn, na, o vėliau priklausomai nuo to, kaip ar būt pavyks priimti įstatymą ar ne, gali dalinai nulemti būtent dolerio tolesnį kryptį. Na, bet aš manau, kad bet kuriuo atveju euro dolerio kryptis šiuo metu yra žemyn ir 1.070 arba 1.0730 mes tikrai pasieksim, tą rodo ir techniškai grafiką. Jos tai panašu, kad vis tik tai padarė korekciją nuo 110 maždaug 50, na, nedėjo 110.37, tačiau kita vertus mes žinom pagal bendras taisyklės, kad dažniausiai būna tiesiog pirmo pramušimas, po to grįžimas ir tas lygis, kur yra 111.70, manau, šiandien bus greičiausiai pasiektas. Svaras vėlgi yra suformavęs panašų kažkokį tai pleištą, kažkiek su eurų. Vakar naujienos mažmeninių pardavimų netikėtai buvo, sakyčiau, labai geros.
jos nustebino net ir mane. Tačiau, na, šįryt jau investuotojai suskubo vis tik tai fiksuoti pelnus su svaru. Svaras tikrai gana daug pakilęs ir kai kurių analitikų nuomonė netgi jisai yra pervertintas. Na, tiem, kas domisi, kaip vyksta politiniai Didžiojoje Britanijoje aspektai, tai galiu paminėti, kad Škotijos referendumas nukeltas į antradienį, tai yra balsavimas bus už Škotijos parlamente tik antradienį, na, o trečiadienį tikimasi, kad Theresa May jau paskelbs būtent, kad aktyvuojama yra 50 grafa ir apie oficialų Didžiosios Britanijos pradėjimą išstoti iš Europos Sąjungos. Vėlgi, dalis tokių naujienų yra žinoma ir tai vėlgi investuotojus labai nedžiugina, vis tik tai naujienos yra daugiau tokios neigiamo pobūdžio. Kita vertus, puikiai proga penktadienį nusimti pelnus. Šveicarijos frankas vėlgi koreguojasi iš tikrųjų ir jeigu pasižiūrėsim štai šią palaikymo liniją, kurią dabar nubrėžiu, tiksliau pasipriešinimo, jinai buvo vakar pramušta ir po pramušimo mes matom, kad kaina važiuoja viršų ir greičiausiai artimiausiu metu mes pamatysim vienas, tai yra vienas šveicarijos frankas bus lygus vienam doleriui, na, žvelgiant konservatyviai, manau, bent jau 0,9985 kainą mes galime pamatyti, kas yra apie 30 punktų nuo dabartinės kainos. Ta labai gerai iliustruoja ir štai šitas plaktukas H4 grafike, kuris, na, jau galima sakyti 22 dieną mums sufleravo, kad galimas yra apsisukimas. Jau kad ir savaitiniam grafike mes esam būtent čia. Na, o jeigu savaitė iš tikrųjų taip ir užsibaigs, tai mes turėsime iš tikrųjų labai gražų savaitinį plaktuką, kas reiškia, kad, na, mes turime didelį dolerio stiprėjimo tendenciją ir greičiausiai Trumpui vis tik tai pavyks suderinti savo sveikatos priežiūros, na, savo valstybės sveikatos priežiūros klausimus. Tai vėlgi tokie tam tikri niuansai, kurie tarsi įrodo mums, kas galėtų įvykti ateityje. Kanados doleris, na, vakar iš tikrųjų, galima sakyti, daugiau trynėsi vietoj ir jeigu net visus dienos žiūrėti prekybo sesiją, tai mes ta žvakė santykinai yra labai maža, sakyčiau, apie 40 punktų ribose tik tai judėjo USD Kanados doleris, na, ir tai suprantama, nes visi laukia infliacijos duomenų, kurie išeis šiandieną Kanadoje. Naftos kainos jos irgi labai nesikoregavo ir neįkilo, tai vėlgi prekiavimas jos yra maždaug ties 48-47,5 zonos ribose. Na ir iš tikrųjų, kol naftos kaina nejuda, čia vėlgi kažkokių judėjimų, kadangi naujienų ypatingai irgi vakar nebuvo. Euras kadas panašiai situacija iš tikrųjų ir vėlgi čia kol kas nieko ypatingo aš nematau. Na, o naujosios Zelandijos doleris paprastų iš tikrųjų prekybos balanso naujienų tikrai buvo tikimasi, kad jau jisai bus teigiamas ir gana ženkliai teigiamas virš šimto, na, stipriai teigiamas, tačiau šiuo atveju jisai gavosi silpnai neigiamas ir tas tikrai nuvylė investuotojus, dėl to jie puolė pardavinėti naujosios Zelandijos dolerį ir manau, kad artimiausiu metu vis tik tas skirtimas jisai turėtų tęstis, kadangi nors ir kalbama pozityviai iš rezervų banko tribūnų, tačiau iš kitos pusės ekonomija reikia į to, kol kas patvirtinti negali. Na, Australijos doleris irgi toliau krenta JAV dolerio atžvilgiu, na ir čia vėlgi tam nebe priežasties jau šiuo atveju, mes matom, kad ne tik kitos žaliavos, bet ir auksas vėlgi pradėjo koreguotis. Na ir auksas pasiekė 1,2500 ribą ir po jos tiesiog daro korekciją. Na, man asmeniškai tai nėra kažkokia nuostaba, vis tik tai, nors ilgalaikėje perspektyvoje aš matau aukso brangimą, tačiau šiai dienai manau, kad korekcija galima. Jau kad per paskutinę savaitę auksas tikrai pabrango gana nemažai ir brango jisai, na, 6 dienas iš eilės ir vakar buvo tik tai pirma diena, kai koregavosi, na, paprastai po tokių didesnių kilimo ar kritimo tendencijų visada auksas koreguojasi ir jeigu pasižiūrėsim, prieš tai mes turėjom tokį ilgą kritimą, po ko jis koregavosi ir vėlgi persivertė į kilimą. Tai ir čia vėlgi neišimtis, manau, šiandien tokia dolerio greičiausiai bus diena. Na, aišku, iki 14.30, kai bus skelbimos tam tikrus naujienų. Vėlgi, euras jena,
analogiškai koreguojasi, kaip ir CHF JPY. Na, korekcijos čia daugiau yra susijęs su to, kad vakar Europos indeksai iš tikrųjų kilo, JAF indeksai nežymiai, nors yra scenarija aukščiau, bandė pasiekti viršūnį, po to krito. Na, vėlgi, tas akcijų išpardavimas irgi jisai yra susijęs su būtent su Trumpu politika, ir galima sakyti tai, kad Trumpui nepavyko suderinti sveikatos įstatymo klausimo iš anksto. Taip, euras GBP, atkreipkite dėmesį, pakritimas, vėlgi, kaip gražiai eina pagal tam tikrą trenduką, H4 linijos tikrai labai aiškiai rodo, kad kur mes einame toliau, na ir dabar tiesiog vyksta elementari korekcija po didesnio tokio kritimo. Na, suprantama, kad svaras turėjo daug gerų naujienų, pakankamai ekonominių turėjo naujienų. Na, o teroristiniai išpuoliai, vėlgi, Europoje jie irgi santykinai mažina tiek svaro, tiek euro kainą. Žinome, kad buvo pagautas ir Belgijoje teroristas, kuris, na, kuriam nepavyko iš tikrųjų nieko padaryti. Policija šiuo atveju puikiai sudirbo, tačiau iš kitos pusės žiūrint, tai tie neramumai tikrai stiprybės neprideda dolerio atžvilgiu, ir dėl to abi valiutos bent jau šiandien turėtų koreguoti. Na, o tarpusavį, manau, šiuo atveju yra euro kaip ir pusėje kamuolys, ir šiuo atveju euras tikrai, manau, turėtų bent jau kurį laiką ūktelti. Na, kiek jis galėtų paaugti, tai vėlgi 0,8650 yra ta zona, iki kurios galėtų daryti. Na, paskui, jeigu vėl atsimuši tą pasipriešinimo liniją, galima būtų vėl galvoti apie pardavimą euro. Na, o akcijos, jeigu pasižiūrėsime Europos, tai vėlgi atsidarė šiandieną šiek tiek aukščiau iš tikrųjų. Amerikos akcijos iš esmės tarsi ir buvo truputį kilstelios, dabar kažkiek pakrytę. Kol kas, na, toks nėra užtikrintumas, aš manau, penktadienį žmonės neskubės apie investuoti ir priminėti kažkokius tai sprendimus. Vis tik taip, ateinančią savaitę mes turėsim gana įdomių politinių naujienų, na, daugiau politinių būtent, ne ekonominių, kurios, na, galbūt kažkiek investuotojus arba pramins, arba dar labiau išgazdins. Na, ir to pasiekoje mes matysim atitinkamus judėjimus. Kągi, tiek būtų, taip pat šiandien visus, kas dalyvavote mūsų, na, žaidime, žaidimas turiu omeny traderių savaitę, tai vėlgi kviečiu atvykti 17 valandą, ir mes vėlgi skelbsim nominacijas, kaip kam sekėsi, pasižiūrės. Tiek būtų, visiems gero savaitgalio, ir sakau iki.